Sveiki, čia AGRK tiesiai iš Aubla. Čia bus tikriausiai vienas iš profesionaliausiai sueditintų video šitam kanale. Aš noriu jums parodyti paprasčiausius būdus, kaip naudotis FL Studio pradžiamokslis ar kažkas tokio. Šiame video bus keli stepai, kaip aš išmokau naudotis FL Studio ir ką daryti, kai tik pradedi naudotis ją. Nebus jokių tutorialų kaip mixint ar panašiai, bus tiesiog pradžiamokslis. Jeigu surinks dėmesio šitas video, padarysiu ir toliau, kaip aš ką darau. Jo, dar warning, čia viskas yra kaip aš išmokau ir yra žymiai geresnių būdų, kaip kiti gali parodyti kažką. Jei žinot, parašykite komentarus, neheitinkit per daug. Arba kitai, for starters, aš pradėčiau nuo pirmo dalyko, tai susirasti mikrofoną ir kaip supras susirasti mikrofoną. Aš pradėčiau nuo mikrofono nustatymų, kurie yra per settingus. Sistemą nueini, sound ir susirandi device properties. Paprastai darom su PAM maždaug kai rekordinu. Čia aišku, kiekvienam mikrofonui to each its own, kaip sakoma, tipo, priklauso nuo mikrofono, priklauso, reikia čia prasitestuoti, bet aš sakau, nusimažinti iki PAM maždaug yra optimaliausia dabar. Kai atsidarai FL Studio, pamatai kažką va tokio vaizdą. Pirmas dalykas, aš ką sakyčiau, tai sutvarkyti karačią visą išsijungti channel racką. Jo nereikia, nebent beatus norit kur, bet čia visai kita tema. Tada šitą pasididint. Šito iš viso šone gali būti, kad neprireiks, nes dabar, tiesiog bandant rekordint. Ir liekat su tokiu vaizdu. Dabar ką daryti? Viršai yra pattern ir song parašyta, tai pasikeiskit į song, nes pattern groja patterną, kuris yra va čia. Jeigu patterną pasirinksit, kad ir ką įrašinėsit, jisai neatsiras ant jūsų timeline. Pradėkime nuo beato susirast. Daleiskim, susirat beatą, aš nerodysiu, kaip parsiūs beatą, susiraskit per YouTube kažką. Įsikeliat beatą. Ir dabar galvojat, off to, karočią, tiesiog recording, whatever, karočią. Ką pradžioje reiktų daryti, tai išimti va šitą tarpelį oro, sakau, kažkal. Yra tiesiog, kai MP3 eksportini, atsiranda priekyje tarpas kažkoks, kur tiesiog nieks nevyksta iki pradžios beato. Ir tas disruptina visą beatą, nes off beat tampa, nes į taktą neįeina. Tai susimažinat šitą, kad prasidėtų nuo ten, kur prasideda. Pristumėt prie priekio. Ir dabar reikia susirasti tempą. Now, yra visokių websaitų kaip TuneBet, kad susirasti tempą ir key, bet jeigu turite FL Studio 2.1 ir naujesnę versiją, spaudžiat va čia. Spaudžiat Detect Tempo ir pasirenkat tarp kokio norit realiai, bet aš jaučiu, čia bus tarp 100-200, nes dažniausiai tai būna. Ir va, parašė 100 kas yra vapšė neteisingai. Kitaip darom. Karačią, turite įsimetę beatą. Dažniausiai, ką darom, pasiemant BPM-ą ir draginat jį tol, kol sueina į taktą šitie dideli šūdai. Karačią, beat dropą, sakykim. Nes, pavyzdžiui, dabar nesueina. Jis turi sueit su tais skaičiukais, kur čia viršui yra 3, 4, 5. Draginat iki tol, kol sueina. Va, 108. Va, tiksliai sueina. Dabar, kai beatas yra jau į temą, kai beatas yra paruoštas rekordinimui, įsijungiat metronomą, aš čia dar nepapasakau, čia yra šitas mygtukas metronomas, nes paprastai girdėsite tiesiog beatą be nieko, bet šitą įsijungia, girdėsite tokį kaip į taktą, kad eitų karačio kažkoks instrumentas. Jeigu nepatinka garsas, galite pasikeisti hi-hatą, galite pasikeisti whatever this is, cowbell. Aš dažniausiai tiką naudoju, nes jau čia kaip norma yra realiai. Jeigu pastebėt, metronomas gerai nesigirdi, nes beatas labai gožia. Ką aš darau, aš pasiemu beatą, užrautinu jį į insert 1, kuris atsiranda va čia. Ir dabar numažinu garsus į -6 dB. Viršai, jeigu matot prie volume 100, kur yra 0,0 dB. Ten numažinat į -6. Va taip. Čia jums rodys, kiek yra, va, matos, kad -6 čia yra. Dar kas dalykas, išsijunkit Fruity Limit ir išjunkit. Ir va, dabar mes turim beatą susetapinę, dabar rekordį. Dabar nueinat į bet kokį kitą insertą, nei norit, galite suvadinti kažkaip rekord ar kažką, karačią, kad išsiskirtų. Paspaudžiat, kur yra none čia į in 1, in 2 arba in 1, in 2, nesvarbu. Aš in 1 naudoju, kai man delėjus yra. Ir todėl reikia paspausti va šitą ratuką. Reikia paspausti šitą ratuką, kad nebebūtų delėjaus, kad neįtų į masteris tą, ką įdėt. Nes, nepatinka man girdėti save su delėjom. Aišku, jeigu jūs turite mikrofoną, kuris yra ne USB, o su ta dėžutė karačia kompartamentu, galite nueiti va čia ir pakeisti buffer length. Ir karačia, jeigu bus ten koks M4 ar mažesnis, tada bus labai mažas delėjus ir nesijaus netgi taip. Otherwise tiesiog išsijunkit, nes su delėjom nepatogu bus rašinėti. Čia, žinot, kaip reikia kalbėti, kai karačia delėjus yra įjungtas, net nesuprant, ką turi. Dabar, kai rekordinat, matot, kad pykina balsas ir jeigu aš tylėčiau, vis tiek biški girdėtųsi backgroundo garso. Matot va čia pačiai.
Tai reikia šitą nusimažinti. Aš, čia sakau irgi, čia su kiekvieno maiko skirtingai, bet aš nusimažinu iki -17. Jo, kai įseivinat projektą ir iš naujo įjungiat, dažniausiai būna va taip. Tai būtinai pasižiūrėkit, kad raudonas tas mygtukas apačioj būtų įjungtas, mygtukas raudonas apskritimas, pradėti rekordinti, tiesiog tai reikia šitą paspausti. Dabar išmes tokią lentelę, man atrodo antras pasirinkimas yra, kurį reikia pasirinkti. Jo, tada tiesiog spausti space ir rekordinat. Samadė. Pasileidžiat ir nieko nėra garso. Tai yra dėl to, nes yra automatiškai užrautintas į track 2. Tai reikia jį nuimti nuo track 2 ir tada girdėsi samadė. Dabar, jeigu turėtumėt prisėdą kokį, užrautintumėt į kokį kitą tracką, daleiskim trečią, kuris atsirastų va čia. Ir tame track'e galėtumėt visokius pluginus dėti per va šitą šoną va čia. Kai yra numažintas garsas, labai mažas vingis, matas, nes volume yra mažas. Tai dažniausiai su šituo pasigarsiniu, kad būtų garsiau, čia tiesiog dragini viršų į apačią ir keičiasi. Arba kitas būdas yra normalizint čia. Bet normalizint, tipo, ne visada yra optimalu, tai aš siūlyčiau geriau arba su šito ratuku, arba su va čia pasitylint. Kaip ir viskas ties pradžiamokslių tutorialų. Sėkmės įrašant.